Australija ir JAV paskelbė kartu kursiančios hipergarsinės raketas. Apie tai antradienį pranešė Australijos gynybos ministrė Linda Reynolds. Daugiau detalių apie to, kad sistemos bus išskirtinai galingos ir efektyvios, nebuvo pateikta. Australija pastaruoju metu susilaukė didžiulio Kinijos spaudimo, apie tai planuojame plačiau papasakoti artimiausiu metu, todėl sparčiai didina savo gynybos išlaidas. Yra žinoma, kad Australija ir JAV jau daugiau nei 15 metų bendradarbiauja vystydamos raketinę ginkluotę Southern Cross Integrated Flight Research Experiment programos rėmuose. Planuojama, kad naujojo ginkluotė bus bandoma itin retai gyvenamuose vidiniuose Australijos regionuose. Ateinančiais metais Australija planuoja išleisti apie 7 milijardus JAV dolerių didelio nuotolio raketinių sistemų vystymui ir įsigijimui, įskaitant hipergarsinės sistemas.